tai džiaugiamės, kad pratesėm sutartį su tikrai mums svarbiu partneriu. Ir pirmi metai buvo ypatingai sėkmingi mums bendradarbiaujant. Daug ko išmokom, daug pažengėm į priekį ir manau, kad žengsim į priekį tik tai toliau didesniais žingsniais. Šiuo metu yra keletas sąlyčio taškų, bet atsiradus naujai arenai mūsų bendradarbiavimas tikrai bus platesnis ir didesnis. Ir mes sieksime, kad Akropolis būtų stotelė tarp arenos ir žmonėm čia būtų įmanoma rasti visko, ko reikia susijusiu su Žalgiriu. Visų Žalgirio krepšininkų vardu noriu pasidžiaugti, kad turim ištikimų rėmėjų ir ypač džiaugiamės, kad šitie rėmėjai mums patinka dar be to. Ir mes praleidžiam savo laiką po treniruočių, tikrai daug kas iš žaidėjų čia atvažiuoja ir atsipalaiduot po sunkių treniruočių, pramogų yra čia, yra parduotuvių. Taip kad džiaugiamės tuo ir galim susikoncentruoti dabar tik tai žaidimą. Mylimo miesto, mylimos komandos, Kauno Žalgirio sezono prisistatymą! Tai nėra labai gerai. Ar tu pasiruošęs šiandien sutriuškinti rytą ir padaryti kaip tada? 4-0. Dar trūksta žiedų. Jam dar trūksta žiedų. Ir mes išėdėsim. Galim tikėtis, kad po šio sezono tu galų gale turėsi daugiau žiedą ir sūnų. Na, turim iš jau turėsi daugiau žiedą. Pauliau, ar gerą grįžtą nuo? Na, tai kad tu vilnėtis Kaune nėra labai gerai. Ar nebijai? Ar esi pasiruošęs nuversti Vilniaus komandas? Jeigu tik tai, tai taip. Jis pasiruošė! Linkiu daug gerų emocijų, o mes pasistengsim, kad tų emocijų būtų kuo daugiau. Kuriai komandai paruošęs didžiausią bombą? Pagrindinė tai. Kas nors žino, apie ką kalbam? Visi žino! Labas vakaras! Labai norėtume pasveikinti Žalgirį, lygiai taip pat kaip ir pernai metais mes įteikėme jiems riešutus ir tikrai palinkėjom didžiulės sėkmės ir tie riešutai tikrai atnešė sėkmę. Šiais metais norime įteikti simbolinį laikrodį, kad Žalgiris visada žinotų, kiek laiko liko iki eilinės pergalės. Sėkmės jums nuo širdžiai linki Akropolis.